Atvažiavau prie Žaliųjų ežerų, šiandien anksčiau, porą valandų prieš maudynės. Šiandien yra valstybės, Lietuvos valstybės atkūrimo diena ir šią progą mes darom bėgimą. Bėgimą ir maudynės. Dvi distancijos, 16 km ir 6 km. Tai dabar renkasi žmonės, kurie bėgs 16 km. Antanas. Su Antanu bėgsim 16 km. Būtinai. Pasiruošęs morališkai. Aš nebėgsiu. Ai, tu nebėgsi. Aš šis bėgsiu. Tinginys. O, šilta, gera. 3, 2, 1. Važiuojam. Gero bėgimo. Nepaslyskit. Ko nebėgat? Aš kažkaip pražiopsojau. Tai žinok, nevėlu po 40 minučių išbėga 6 km. Ai, iš karto nei 6. Išbėgo 16 km bėgikai. Tikrai baisoko kelio danga, slidu bus. Bet tempas lėtas, tai iš lėto po truputį turėtų visi grįžti. Tokie mizeriniai veidrodėliai. Na. Taigi. Importiniai. Importiniai. Kaip pamatyti, ką nors. Nu ką, nusteikęs prasibėgti? Tai reikia. Biškia atributikos lietuviško. Kur tavo kepurė lietuviška? Ne, čia lietuviška kepurė, čia yra matys spalvos kokios. LT identity čia yra. Čia tokia biškia subtilesnė. Sveika. O tau ką, vėliavą duot? Dalinamės prisiminimais iš užpernai metų bėgimo, kai nubėgo Laurynas pats pirmas ir startą davo ir jisai nubėgo, neatsisukdamas nubėgo, o jis turėjo rodyti maršrutą visiems. Tai žodžiu, taip nebūs šį kartą, bėgsim lietai, visi kartu. Ir bėgsim negreik, bet jei kažkas atsilieka, tai švilpkit ar rėkit. Padėkit, palaukit. Palaukit, nespėjau. Startas! Ramiai, žinai. Pamatėm, kad yra vietomis daug ledo. Mirbės sugalvojo apsistukti ir pasiduot. Bet sakau, ne, Mirbės, bėgam toliau. Sako, gerai, įveiksim viską. Sukūriau čia ką tik. Bėgimas ar čiuožimas? Bėgimas ar čiuožimas po galais? Aš taupau energiją. Bėgimas per brūkšnelį čiuožimas. Opa. Stakeliai stipriai aplėdyja. Pavojinga dabar bėgioti, nebent šalia takelių. Tada ok, miško paklotas. Bet to, kad šlapas kojas, šiaip labai smagu. Artėjom link finišo. Visi kupini jėgų. Dar taip pat nubėgtų. Bet finišas jau čia. Nu ką, įveikiai? Įveikiau, labai gerai. Labas rytas. Nu jo, su pačiu žambėgot? Nu, bet galėjom su pačiu žambėgot. Su vasario 16. Va, Tadas tradiciškai pasipuošęs. Taip, taip. Vienus metus praleidom dabar jo. Oi, labas! Per šventę susitinkam tik tai. Taip, na tai kad tu vėl filmuoji. Šio vakaro dronistas. Ačiū už droną. Bus kadro. Virš galvų skraidau. Neišsigaskit, bet turiu leidimą, žinokit, yra dronas. Jis iki 25 gramų, tai... Ta, šitam nereikia. Na, filmuosiu. Žiūrėk, koks įkieta žandu. Su šalės. Vakim gerai. Ačiū. Kas norėtų žanduko? Eik ir piešti, visi nori. Ar reikia klausti, ar reikia? Nereikia klausti. Ką? Noriu aš. Nu, va, gerai. Super. Labas rytas. Labas, čia pelevėlę gausiu. Aš labai noriu jos. Nu, labas. Tai dvi šnekorkos. Dvi eketės, eketės, ruonės.
Vėliavos ten, vėliavos čia, dronas ten. Šiais metais be Lietuvos himno, bet šventiškai. Va, kaip yra. Kur čia vėliavėlės, ta vėliavėlė? Va, Lietuvėnė. Ar gerai? Kolkas gerai. 29. Sušildėm, dabar jau lieka arbatėlė. Saugokit kojas. Trys, keturi. Taip, šventis gyvės. Nereikia bijot. Ne, tu bijok, bet vis tiek ateik. Niekad nebus taip, kad paims baimį pradings. Ir tiesiog kažkokia vieną dieną kažkas nušvis ir jau dabar nebijosi. Reikia ateit bijant ir bijodamas po truputį įbrysi ir praeis baimį. Antrą kartą bus nebaisu. Labai gerai, pirmą kartą švenčiu. Žiūr gerai jaučiuos. Man smagu. Tai yra mano atradimas per visą šitą velnią, per tą COVID-ą. Nu kaip? Puikiai. Čia mano mama. Žinai, dar ką pasakysiu. Visas vietas Vilniuje išbandžiau. Čia fainiausia. Tikrai. Rytoj renkamės kaip ir šiandien? Rytoj 9 valandą. Nes rytoj darbo diena. Su vasario 16, kiekvienas švenčia savaip. Labai gražu, labai nuostabu, nes netikėtai, kad ir dekoracijos tokios pasis labai... Ta proga geras. Labai, linkėjimai visam. Oi, nu niekada taip nešvesdavau vasario 16, iki kol pradėjau maudytis. Tai va, tai su šventėm. Eglė, tai su žodį. Tai sveikinu visus dar kartą su vasario 16. Mylėkim savo Lietuvą gražią, esam visi puikūs, turim puikias šaknis, nepamirškim jų. Mokykimės kilnio dvasiškumo iš mūsų protėvių, iš signatarų. Aš skaičiau biografijas, tai kai kurie netverkiau iš tikrųjų, ant kiek žmonės aukojo savo gyvenimus, savo laiką, savo net pinigus, šeimų pinigus dėl tėvynės ir kviečiu visus irgi džiaugtis. Daryti tai, ką galim daryti, keisti tą, ką galim keisti, ko negalim keisti, neburbėkim. Pradėkim nuo savęs, stenkimės daryti tai, ką galim geriausio ir nepamiršti atsigręžti į kaimynus, į artimus, kas aplink yra ir būsim laisvi ir laimingi. Nu vau, čia kalba. Kiek reikia ruoštis? Pasiruošiau, pagalvojau važiuoti. Visi pagalvokit, ką reiks pasakyt, kad tada gausis kažkas prasmingiau. Labai patiko, noriu dar. Fantastika, nukritau, kam pagalvoju. Kirsiu, nebebėgsiu, gaus beveik 18. Patrumpintas maršrutą į 16. Tikslas pasiektas, įnėriau su galva ir šiaip labai faina. Su vasario 16 visi. Simonai šaunuolė, iš tikrųjų užvedė viso amžiaus grupės. Ačiū labai. Aš labai džiaugiuosi, kad šiandien galėjau švęsti vasario 16 pozityviai, laisvai, niekam nekenkdama, netrukdydama. Tai ir visiems linkiu būti geresniems. Šitą dieną tikrai apie tai. Puikiai išlindus po akėties, dar nuotaiką pakilo. Nu, matai, gyvenimas gražus. Taip. Arbatytė. Ačiū. Manau, aš tos arbatos prisigėręs jų, aš to irgi žvengsiu. Nu ką, dar viena vasario 16 paminėta, kitiai. Tysiu tašę, dar kažkas man ten tempia vėliavas. Keliavim į kavinukę, pasibendrausim dar. Dar turbūt paskui miestą užsuksim. Nežinau, ar parodysiu, ar neparodysiu, bet to esu žinosi. Ai, dar neparodžiau, bet ant savo kroksų įsitaisiau tokį vat, šventinį džibicą, vasario 16-osios. O dabar pakeliu į kavinukę. Labas rytas, su šventėm! Labas rytas, geriam arbatėlę.
Taip, Aistės laukiu, važiuojam į miestą. O, tai Aistė. Galim dar pasižiūrėti, kaip atrodė maudynės Radviliškė, nes mačiau, kad vienas... Slidu? Ai, nežinau, kaip visada. Viskas gerai? Jau. Vienas įspūdingiausių maudynių, tai šiandien buvo Radviliškė. Tai einam pažiūrėti kelis vaizdus ten. Maudynės Radviliškėje, bet ne vien radviliškiečių. Žinau, kad suvažiuoja aplinkinių miestų. Visos vakarų Lietuvos maudynės. Didžiausias vakarų Lietuvos maudynės. Dar užmačiau naršant telefone Alitaus bėgimo maudynės. Einam, pažiūrėsim kelis vaizdus iš ten. Dar kaip visada Kupiškis stebina savo maudynėmis. Mariau, žiūrim, ką tu ten nuveiki šiandien. Va taip aš švenčia Kupiškis. Aišku, maudysi viso Lietuvoje, visose kečių grupėse mačiau, kad kažkas tai vyksta, bet šitos miestus aš ir norėjusi išskirti. Tiek apžvalgos šiandien, važiuojam dar į miestą, truputį kažką pasidairyti. O susitinkam rytoj 9 valandą prie Žalių ežerų. Mano langelį patrūkau. Taip atrodo super mamytė. Taškausi meilį. Jei yra iššūkis, 30 dienų iššūkį dalyvauja, ne 30 dienų. Diena naktį su vaikais. Viena. O taip va. Tuoj laužus kursim.